Sveiki gyvi kolegos. Nu ką, šiandien dar viena techninės analizės diena, tai aptarkim Nike akciją. Buvo prašančių ją praanalizuoti, tai praanalizuokim. Tai kas mūsų žiūri pirmą kartą, tai kanalas apie techninę analizę. Tai kaip atsidaro tą akciją, mato tokį grafiką. Ko mums reikia, kad suprasite, kur galima pirkti, kur parduoti, mums reikia techninių lygių. Ne? Va dabar matot, atsirado raudonos linijos. Mūsų raudonos linijos yra zonos, kur aktyvus buvo tiek pirkėjai, tiek pardavėjai. Kaip mes tai nusprendžiam? Palei mūsų susikirtimo taškus. Kuo mes turim daugiau susikirtimų taškų, tuo mūsų lygis, zona yra tvirtesnis, tuo mūsų lygis stipresnis. Iš kur atsiranda šios zonos? Šios zonos atsiranda kaip pirkėjai perka ir nebeturi jėgos pirkti, tada ateina pardavėjai. Ir ką daro pardavėjai? Pardavėjai nustumia kainą į apačią. Taip rinka juda aukštyn, žemyn, valdoma pirkėjų pardavėjų. Tai norint daryti gerus užėjimus rinkoje, reikia susibraižyti tinkamai techninius lygius. Tai išanalizavus grafikus galit pastebėti, kur daug susikirtimo taškų, kur reagavo kaina tiek į vieną, tiek į kitą pusę, ten mes galime žymėti lygį. Sužymėjus lygius, galim jau daryti prielaidas, užėjimus tiek ilgesnė investicijai, tiek trumpesnė. Tai, tai žiūrint į Nike, mano akim yra kelios įdomios zonos. Tai buvo šita zona, kurią jau pavėluota užeiti, nes turėjom čia susikirtimo taškų iš 2015 metų netgi lygis, kaip senai. O kita zona, mano nuomonė, tinkama investicijai bus šito vietą. Čia turėjom stiprų palaikymą, čia irgi šita vieta buvo įdomi. Tai ko mums dabar reikia sulaukti, jeigu mes žiūrim iš investicinės pusės, tai mums reikia sulaukti, kad mūsų kaina kirs lygį, įsitvirtins ir tada darytų užėjimą. Mūsų užėjimas turėtų būti šita vieta, kad mūsų kaina kerta lygį, įsitvirtina, matom, kad lygį laiko, kad pirkėjai yra stipresni už pardavėjus, tada mes čia perkam akciją. Tai mano akim, jeigu žiūrėti iš investicinės pusės, tai mums reikia sulaukti būtinai šito lygio, kol kaina įsitvirtins virš lygio ir tada pirkti. Tai pirma pirkimo vieta mano akim būtų šita. Jeigu po to kaina pradėtų kristi, tai galėtumėm dapirkti šitoje vietoje ir tai praskėsdami kainą. Turėdami visai gerą vidurkį. Ką reiškia kaina praskėsti, kad dalį pozicijos galima nupirkti čia, dalį pozicijos nupirkti čia. Taip turėsim kainos vidurkį šitoje vietoje. Ir manau, Nike turėti po $46 yra geras dylas. Sekanti investicinė vieta būtų šitą, mano akim. Tai pirmas užėjimas būtų šitą vietą, antras užėjimas šitą. Kodėl? Nes čia irgi buvo techniškai geras lygis, puikiai laikė. Čia iš pasipriešinimo perėjo į palaikymą ir matom, kad kaina nuo šitų vietų atsispyrė į viršų. Tai tam reikalinga techninė analizė, kad įsivertinti mūsų užėjimus. Pereinam į 4 valandų time frame. Tai reiškia, kad grafiką matysime smulkiau. Ką mums to reikia? Mums to reikia, kad galėtumėm pamatyti iš arčiau, kas vyksta akcijai. Tai va, kaip ir kalbėjom, kad čia yra mūsų zona, pirmoji investicinė užėjimui tinkama. Tai mums čia labai puikiai matos, kaip kaina prieš tai reagavo, tiek į vieną, tiek į kitą pusę. Ir jeigu atslinkus atgal, matom, kad ir čia buvo reakcijas. Tiesiog pasižiūrim smulkesniam grafikę, kokios buvo tos reakcijos ir prie kokios kainos. Tai su investicija būtų tiek. Dabar pakalbėkime apie spekulaciją. Spekuliuoti galima keliais variantais. Galima akciją tiek pirkti long poziciją, kad akcija kirs lygį ir kils į viršų. Arba galima pirkti short poziciją, kad akcija atvažiuos iki mūsų lygio, nepramuš lygio ir važiuos į apačią. Ką mes tokiu atveju darom? Čia matom, kad kaina nepramuša, tada čia perkam short poziciją, stopas mūsų čia, pelnas mūsų čia šitą vietą. Tai mes čia užeinam po $51, mūsų stopas $52, čia rizikuojam $1, o pelnas mūsų nuo 51 iki 42. Tai $9. Tai mes rizikuojam $1, kad uždirbti $9. Taip daromos swing pozicijos, kurios yra laikomos nuo kelių dienų iki kelių savaičių. Tai
Lygiai taip pat, jeigu žiūrėti spekulaciją, galim žiūrėti ir į kitą pusę. Mūsų kaina pramuš lygį, matom, kad kaina laiko ir mes čia darom užėjimą, užeinam į long poziciją, mūsų stopas žemiau, o mūsų profit jau žiūrim palei situaciją, bet jeigu žiūrėti smulkesnius techninius lygius, ne, tai mūsų kaina kita būtų, vat, kur šitą vietą. Kodėl? Nes va čia žiūrėkit, šitoje vietoje turėjom daug susikirtimų. Ir žinom, kuo daugiau susikirtimų, tuo mūsų lygis stipresnis. Tai labai didelė tikimybė, kad čia nupirkus long poziciją, dėjus kainai iki čia mūsų kaina pradės reaguoti. Ir jinai gali pasiduoti arba į vieną, arba į kitą pusę. Tai jeigu mes tai perkam spekulacijai, tai protinga yra čia nupirkus šitoje vietoje pafiksuoti. Ir ką mes uždirbam? Mes užėję po $52 ir pardavę po 60, uždirbam $8. Stopas mūsų žemiau čia, tai $50, tai mūsų rizika buvo $2. Tai mes rizikavom $2, kad uždirbtų $8. Ne? Tai taip veikia techninė analizė. Tuo mes užsiemam kiekvieną dieną, akcijas analizuojam tiek pas save grupėje, jeigu kam įdomu, viršui matote, kad galite pabandyti nemokamai. Jeigu įdomus techniniai lygiai, kaip juos braižyti, galite pasižiūrėti kitose video. Video kanale yra prikelta turinio, yra prikelta ir apie strategijas pačias. Bet iš principo šiai dienai Nike'as atrodo pakankamai gerai tiek spekuliuoti, tiek painvestuoti. Noriu dar parodyti vieną dalyką, tai yra pirkėjų disbalansas. Kas yra pirkėjų disbalansas? Tai yra bendras pirkėjų pardavėjų skaičius, kuris parodo, kad kaina, kad akcija būna superkama arba kaip tik parduodama. Tai ką mums rodo apatinis ir viršutinis grafikas? Viršutinis grafikas rodo kainą, apatinis grafikas rodo disbalansą pirkėjų pardavėjų. Ką reiškia, kuo yra daugiau ar pirkėjų, ar pardavėjų. Šiuo atveju pardavėjų yra daugiau negu pirkėjų, bet kaina kyla. Ką reiškia, kad čia kaina, čia pirkėjai parduoda akciją, vat būtent šitoje vietoje, o kaina kyla. Ką mums tai rodo? Kad čia yra didesnis rinkos žaidėjas, gali būti market makeris, instituciniai fondai, taip toliau ir panašiai. Ir jie supirkinėja akciją. Kas vyksta, kai akcija yra supirkinėjama, akcija kyla. Ir ilgainiui, ko tikimasi akcijos kilimo. Ir tai mums leidžia identifikuoti, prisišlieti prie didesnių rinkos žaidėjų ir uždirbti iš to, kad akcija trumpesnio ir ilgesnio laikotarpio kils. Čia galim pažiūrėti istoriškai, kaip buvo prieš tai tarkim, va šitas vietas irgi, va. Čia žiūrėkit, kaina stovėjo, o čia pardavėjai pardavinėja. Tai reiškia, čia kažkas supirkinėjo ir kas po to atsitiko, kaina išvažiavo į viršų. Ne? Lygiai taip pat šitas vietas irgi. Kaina stovėjo vietoj arba net kilo ir išvažiavo ilgainiui į viršų. Tai tiek apie Nike, disbalansas jos pakankamai didelis jau ir čia graži vieta buvo Nike tikrai. Va. Kaip čia disbalansas didėjo, o kaina jos stovėjo ir netgi dabar pradėjo kilti viršų. Tai rodo, kad toj vietoj yra didelė interesų zona, čia buvo nemažai superta pozicijų, tiek čia ir krentant buvo superkama, tai ko mes galim ilgesniai perspektyvai tikėtis, tai galim tikėtis kilimo. Tai norint užeiti į akciją dabar jau yra šiuo momentu per vėlų, nes jinai yra vidury kanalo, tai ko mums reikia? Mums reikia, kad jinai kirstų kanalą, arba užžinėti čia, arba kol jinai grįž į kanalą pačios ir jeigu laiko, užžinėjimą daryti čia. Tai taip veikia techninė analizė. Šitoj vietoj pirkti nėra protinga, nes mūsų stopas bus per didelis. Mes rizikuosime, kaip pavyzdys, $4 šitą vietą, jeigu čia perkam į long poziciją, kad uždirbti $4. Tai nėra protingas, tai čia rizikuoji tuo ant to. Tai norint prekiauti rinkai protingai, mums reikia tinkamai nubraižytų techninių lygių. Ko mums reikia palaukti, kol grįžtų iki mūsų interesų zonos. Tada žiūrim, kas vyksta mūsų interesų zonai. Ir jeigu kaina laiko zoną, galim bandyti daryti užėjimą, stopas mūsų aiškus, kur jeigu kaina pradės kristi, mums bus aišku, kur išeiti, o jeigu kaina kyla, mums irgi aišku, kur mums reikia nusimesti poziciją, nusimesti uždirbtą pelną. Tai prekiaujame tarp lygių ir tai, mano nuomonė, yra vienas svarbiausių dalykų techninė analizė akcijose. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot, jeigu patiko, like, jeigu nepatiko, dislike, parašykit komentarą, gal kažkokių akcijų specifinių norit. Ir tiek, ačiū, kad žiūrėjot, iki.